Mokytojai turi būti imlūs ir perteikti mokiniams pačius naujausius mokslo pasiekimus. Tačiau ar visada taip yra? Ar supratimas, kad Lietuva, Lietuvos istorija, Lietuvos literatūra yra platesnė, turtingesnė, neapsiribojanti vien tik tais lietuvių kalba, ateina į mokyklą? Atrodo, kad mokytojai čia turėtų pasitempti. Kalbiname Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktorių Mindaugą Kvietkauską. Mūsų pokalbį aš norėčiau pradėti nuo tokio klausimo. Ar mokytojai supranta, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kultūrinis palikimas yra mums artimas, nors jisai, sakykime, parašytas lenkų ar lotynų kalbomis? Na, iki šiol mokykloje mažai buvo kalbama apie šitą palikimą. Ir jeigu kalbėtume apie lietuvių literatūros programas, tai tikrai visai neseniai, tik tai iš esmės nuo šių metų didesnė dalimi įmama kalbėti baigiamosioms klasėms, gimnazijos klasėms apie tą kitą kalbę lietuvių literatūrą. Apie tai, kad nuo 16 amžiaus mes galim kalbėti apie labai svarbius Europos literatūroje reiškinius, tačiau, sakykime, lotyniškai parašytus apie tokį poetą kaip Sarbievijus, kuris yra, na, tuometinė Europos poezijos viršūnė. Ir tikrai čia yra tokia didelė problema. Kokią tradiciją mokykla perteikia, apie kokią tradiciją kalba. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tradicija be abejo leidžia mums susisieti su Europos prasmėmis, su Europos epochų prasmėmis. Bet be abejo, čia susidūrėma su tokia situacija, kad ilgą laiką per sovietmetį tai buvo neprieinama, tai nebuvo labai svarbu ir prieškariu Lietuvos nepriklausomybės metais, kada vyravo vis dėlto susitelkimas į tą mūsų tautinę istoriją ir tautinę kultūrą. Ir dabar po tiek ilgo laiko mes tarsi iš naujo bandome formuoti pasakojimą apie savo istoriją, apie savo literatūros istoriją. Tai be abejo, mokykloje sudėtinga. Ir sunkiai tai yra priimama. O, sakykime, lenkakalbis palikimas, ir kuris yra visai šalia mūsų, aš turiu omeny, Adomo Mickevičius iš 19 amžiaus, iš 20 amžiaus Milošą Česlovą. Kaip jie priimami? Na, žinote, čia sena tokia idėja, kad kurią dar tarpukariu profesorius Mykolas Biržiška bandė nepriklausomybės mokyklose, pirmosios nepriklausomybės mokyklose diegti, kad lietuvių mokiniai turi būti perskaitę Adomą Mickevičių. Kodėl to reikia? Todėl, kad kitaip, na, mes nebeturime tos istorinės tasos pasakojimo, kuris mus jungtų su kartomis buvusiomis dar iki mūsų tautinės valstybės atsiradimo. Šiandien be abejo, manyčiau, kad yra sudėtingas santykis, todėl kad mokytojai, su kuriais mes nemažai dirbame, štai mūsų instituto mokslininkai išleido chrestomatiją naują mokykloms 11-12 klasėms, susitikinėjo su mokytojais nuolat seminaruose ir tikrai susiduria su tokiu požiūriu, kad mūsų tautinė tapatybė jau tokia trapi. Jinai byra, mokiniams sunku suprasti mūsų pačių tradiciją, jam sunku suprasti, tarkim, Žemaitės ar Vaižganto kūrybą. Ir štai dabar mes ateinam su tokiom sudėtingom asmenybėm, su tais kitakalbiais, su Milošu ir Mickevičiumi, kaip tai paveikšė laikinę tapatybę. Tai mokytojai bijo, kad Česlovas Milošas ar Adomas Mickevičius sugriaus lietuvišką tapatybę? Yra toks netikrumo pojūtis iš tiesų, nėra lengva apie tai kalbėtis, todėl kad sakau, net ir mūsų pačių klasika moksleiviams šiandien atrodo tolima. Bet vis dėlto, na, šiandien bandydami ieškoti dialogo tarp mokslininkų ir mokyklos, tarp literatūros mokslininkų ir šiandieninių mokyklos bendruomenių, mes vis dėlto bandome kalbėti apie naujus pasakojimus mokykloje. Pasakojimus, kurie integruotų. Kuriais būtų galima kalbėti. Sakykime, ir apie Mickevičių, ir apie Baranauską, ir apie Milošą, ir apie Brazdžionį. Vis dėlto tai yra viena Lietuva. Ir jeigu yra dalis tos kultūros, apie kurią mes, na, nuo kurios mes atsiribojame, nu, mes negalime jaustis čia gyvenantis kaip namie. Aišku, kad gal mes tuo ir turtingi, kad turime skirtingus būdus papasakoti apie save. Galim papasakoti apie save kaip mažą, nedidelę Baltijos tautą, kurios valstybė, tautinė moderni savimonė atsirado 19 amžiaus pabaigoje ir iš tiesų jinai yra panaši, sakykime, į Latvių ar Estų tą tautinį tapatumą. Iš tiesų tokį modernų tautinį tapatumą. Bet mes turime ir kitą galimybę. Tai yra ilga istorija,
einanti iki viduramžių, susijusi su senųjų Europos valstybių raida, su vidurio rytų, su vidurio Europos labai stipriai tradicija, su Lenkija, Čekija, su vidurio Europoje susiformavusiomis specifinėmis vakarų epochomis, kultūrinio epochų pavidalais. Kitaip tariant, tai yra ilgos istorinės tautos atmintis. Mokykloje nei viena šitų turbūt neturėtų, jos abi turėtų būti suderinamos. Aš manau, kad nei vienai, nei kitai mes neturėtume atiduoti visiško savo palankumo ir preferencijos. Tiesiog moksleiviai galbūt galėtų jausti, iš ko jie gali rinktis, galvodami apie save, kaip apie šiuolaikinius lietuvius. Bet štai, to dar kol kas mokyklose nėra. Ir tarkime, jeigu intelektualiniuose sluoksniuose, tai, sakime, LDK kultūrinis palikimas kaip ir priimamas, jau priimamas, tai štai mokyklose ne, ar tai nėra mokykla atitrūkusi nuo tai, kas vyksta, nuo tyrinėtojų, nuo tai, kas vyksta moksle, dabartinėme moksle? Na, iš tiesų čia per mūsų nepriklausomybės metus tas ryšys buvo nepakankamas. Ir vis dėlto nesusiklostė mūsų mokyklos tokia supratimas, kaip taip pat mūsų intelektualinio kultūrinio gyvenimo labai svarbios dalies. Čia daugybė priežasčių, aišku, čia yra ir švietimo politikos priežastys, įvairios finansinės priežastys. Sakykime, iš tiesų literatūros dėstymas mokyklose tapo daugiau skaitimo, analizės įgūdžių, tokių techninių įgūdžių ugdymų. Bet jis tarsi atsijo nuo bendresnių tokių kultūrinės atminties dalykų. O jie labai stipriai keitėsi. Mūsų humanitarinių mokslų terpėje daugybėje dalykų buvo persvarstyta, atrasta iš naujo, nauji tekstai įvesti. Istorijos dėstymas taip pat labai dažnai atrodo kaip faktai. Literatūra dėstoma kaip analizės įgūdžiai egzaminui, istorija kaip faktai egzaminui, o kur mūsų tas tapatybės pasakojimas, kuris integruotų. Ir iš tiesų tai, ką darome kartu su Švietimo ir mokslo ministerijos pagalba dabar, iš tiesų, bandymas tą situaciją bent kiek pakeisti, kad mokykla vėl atsivertų tai kultūrinėms prasmėms, kurios per nepriklausomybę jau atsirado. Štai dar vieną klausimą norėčiau užduoti. Jūs jau minėjote, kad mokytojai užima tokią gynybinę poziciją, kada jiems pradedama kalbėti apie Domą Mickevičių arba apie Česlovą Milošą, nes jeigu bus vaikams pradėto pasakoti apie tokias sudėtingas asmenybės, tai jų ir taip trapus tautiškumas visiškai subyrės. Bet aš norėčiau paklausti, ar toks susiaurintas tapatumas, vien tik tais paremtas lietuvių kalba, tai ir mūsų ta tapatybė ir naikina, nes dabartinėme pasaulyje reikia platesnių horizontų. Ir tuos platesnius horizontus atskleidžia ir parodo, kaip tik tais, Mickevičius, Milošas, ir tai galbūt mūsų vaikams yra žymiai priimtiniau. Man atrodo, kad mums labiausiai trūksta tokios orios tapatybės. Iš tiesų, baimės mus varo į kompleksus. Tokiame atvirame šiuolaikinėje pasaulyje su kompleksais ypač paslėptais, neapmastytais kas skauda, visomis traumomis išlikusiomis po visų okupacijų. Tikrai yra labai sunku. Ori tapatybė, kuo jinai galėtų remtis, vis dėlto mąstymo apie save, vis dėlto refleksija. Refleksija, kaip Česlovas Milošas sako, kuri nesibaido tiesos, kuri žiūri į visus tiesos niuansus. Ir tada galima rinktis. Aišku, taip pat be abejo, ir mitai, ir emocijos čia turi didelę prasmę tą tapatybę formuojant. Bet Lietuva turtinga tuo, kad jinai turi daug galimybę tų pasakojimų. Jinai turi daug mitų. Juos reikia apmastyti, jų negalima priimti tik tai grinai tokiomis tikėjimų ir emocijomis. Bet jinai tikrai turi ką pasiūlyti. Ir štai šitokios iš tiesų europietiškos ir orios tapatybės, kuri netmeta savo šaknų, kaip ir Milošas, kuris niekad savo šaknų neišsižadėjo, bet yra atvira ir kitam, kitai kultūrai. Be to mes sunkiai išliktume, sunkiai išgyventume. O jūs tikite, kad mokytojų mąstysena, mentalitetas pasikeis ir vis dėlto tai, ką jūs kalbate, priims ir perduos mūsų vaikams? Aš tikrai labai matau daug
tokio probleminio mąstymo apie tai, kas šiandien vyksta mokykloje. Mūsų nepasitenkinimas, o tas toks lietuviškas nepasitenkinimas, kriticizmas, kartu na, reiškia norą, kad būtų kitaip. Visas klausimas, kiek dabartinė sistema ir mūsų intelektualai, ir mūsų valdžia pagelbės tiems mokytojams, kurie tikrai ir patys nepatenkinti tuo, kas dabar yra mokykloje ir ieško išeičių. Štai jeigu atsirastų toks būdas, mes jį bandome tikrai dabar sukurti, kad tie intelektualiniai atradimai, kultūrinės prasmės patektų į mokyklą, kaip ir populiariosios mokslinės literatūros formos, kaip tekstai priimtini, kaip tekstai, kurie gali net ir penktokui patraukliai papasakoti apie tai, ką mes esame jau suvokę per 20 metų. Tai tada aš matau situaciją besikeisiančią. Bet mokytojui reikia palaikymo, jam visada reikia palaikymo, jis yra sudėtingoje situacijoje. Ir antra vertus, aišku, jam taip pat reikia nuolat mokytis. Kągi, tikėkime, kad taip ir bus. Dėkuoju jums už pokalbį. Tai tiek šiam kartui, o mes pasimatysime po savaitės. Likite su Lietuvos televizija.